Sveiki, aš esu Evelina, Interjeras LT kūrėja ir interjero dizainerė ir šiandien noriu pakalbėti apie spintas. Tai yra palyginti stumdomų durų spintą su varstomų durų spintą, kadangi abu pasirinkimai turi tiek savų pliusų, tiek savų minusų. Iškart pasakau, kad vienareikšmiškai kažkokią tai nugalėtojo negalėčiau išrinkti. Bet atsižvelgiant į kiekvieno niuansus, atsižvelgiant į tai, kokią jūs turite erdvę, kokio galutinio vaizdo norite, tikrai galėsite išsirinkti sau tinkantį variantą. Kalbant apie gylį, stumdomų durų spintai reikalingas didesnis gylis, rekomenduojama apie 70 cm. Ir tai yra ganėtinai daug mažose erdvėse. Na, o varstomų durų spintai užtenka kokių 50 cm, kad dar pakaba galėtų šonu kabėti, nes jeigu ji bus siauresnė, o taip gali būti, tai tiesiog pakabas kabinsite va štai taip. Tai nebus labai patogu, bet vis tiek yra įmanoma. Sekantis dalykas, tai yra kiek vietos reikia palikti durų atidarymui. Kadangi stumdomos durys yra stumdomos, tai tiesiog jūs galite vos ne prie pat pastatyti kažkokį baldą. Na, aišku, nelabai gilu, kad bent jau galėtumėte prieiti prie vienos ar kelių dalių. Ir tiesiog atstumsite duris ir viskas. Na, o varstomam durim tiesiog reikia palikti vietos, kad atverti iki galo duris. Na, tarkim, jeigu yra 60 cm ilgis varstomų durų, tai tiesiog tiek bent jau minimaliai reiktų palikti, kad pilnai atverti duris, bet turėkit omeny, kad jeigu norėsite dar praeiti, pavyzdžiui, yra labai ilga spinta, yra du žmonės, abiem reikia į visus galus įlysti tos spintos, tai tada reikia palikti vietos, kad galėtų bent jau šonu žmogus praeiti ar pats bent jau atsistoti priešais tą spintą, atsidaryti duris. Nes kitu atveju tiesiog atidarysit vienas duris ir užsiblokuosit savo kelią ir nebegalėsit praeiti. Tai tą atkreipkit dėmesį. Privalumas varstomų durų spintai, kad kai atidarote duris, jūs matote visą spintą. O stumdomoms durims, tai jūs vieną dalį uždarot, kitą atidarot ir niekada nematote pilno vaizdo. O sakysit, kam reikalingas tas pilnas vaizdas? Na, tai yra labai patogu, pavyzdžiui, kai tvarkotės arba kai, nežinau, norit kažkokį derinį susigalvoti, prisiminti, pasižiūrėti, ką iš viso spintoje turite. Jeigu, tarkim, pagal spalvas dėliojate su rūbus, tai tiesiog yra labai labai patogu, atsidarai viską ir matai, ir apžvelgi, ir nereikia ten stumdinėti tam tų durų. Tai čia toksai neypatingai didelis pliusas ar minusas, na, bet vis tiek atkreipkit dėmesį. Tada stumdomų durų begeliuose, jeigu tokie yra, kaupiasi dažnai visokios dulkės, plaukai, nešvarumai ir, na, tai neatrodo labai estetiškai ir apskritai tie visi stumdomų durų profiliai atrodo man asmeniškai baisiai. Tokie jie, nežinau, kažkokią senovę primena ar kažkokį euro remonto tokį įvaizdį. Ir vat, kalbant apie dizainą, tai varstomų durų spintos man 100% laimi, nes ten galima tiek visko prisigalvoti, ta prasme, ten tokios plačios dizaino galimybės, jau kalbant vien apie rankenėlės, tiek visokių rankenėlių galima pasidaryti, kurios irgi galbūt bus jūsų interjero akcentas, kažkoks tai išskirtinumas, kokios kombinacijos ten su stalčiais, dar su kažkam spintelėm virš ir soliuką galima įterpti, jeigu ten koks prieškambaris ir kažkokia kitokį segmentą ir atviras lentynas, o vat stumdomam durim, sakyčiau, dizaino dalykai yra labai limituoti. Ir, na, man bent jau asmeniškai nėra gražus. Jeigu kalbant apie stumdomas duris, tai man gražiausias būna toks ale filinginių durelių įvaizdis. Ir jeigu spinta yra su paslėptais profiliais.
Bet aišku, tada viskas kainuos brangiau. Tai jeigu kalbant apie kainą, aš tikrai negaliu pasakyti, kas brangiau, kas pigiau, nes viskas priklauso nuo išsirinktos medžiagos, nuo spintos gylio aukščio, nuo segmentų, nuo spalvų, nuo mechanizmų, nuo furnitūros. Nu, žodžiu, nuo daug ko, aš manau, galima tiek ir stumdamų durų spintą, tiek ir varstomų pasidaryti iš lygiai tą pačią kainą. Tai manau, čia kaina nėra labai didelis rodiklis. Dar kalbant apie stumdamas duris, mes dažnai, nu bent jau aš ir žmonės, kurie yra pasisakę šitom temom, kiek esu skaičiusi, dažnai labai pamiršta uždaryti tas duris. Ir aš taip darau. Tiesiog atidarau ir jeigu ten yra tas tavo būtent pusė daugiau naudojama, tai aš ją ir palieku ir visai užmirštu uždaryti. Na ir tada gaunasi taip, kad visas tas spintos turinys matosi ir atrodo nelabai tvarkingai. Tai man atrodo, su varstumom durim tos problemos nėra, nes tiesiog jeigu yra tas švelnus užsidarimas ir nereikia pačiam iki galo laikyti durų ir jas uždaryti, ir tiesiog paleidžia tą duris ir jos gražiai užsidaro, tai tada nėra visiškai jokių problemų. Jūs tikrai nepamiršit uždaryti durų. To su stumdomam durim, tai vis tiek dažnai patingim, pamirštam ir taip ir lieka toks vizualinis šiukšlinėlis, kaip aš vadinu. Na ir dar skaičiu internete tokį minusą prie varstomų durų spintos, kad neva yra didesnė galimybė prisispausti pirštus, nu tarkim mažiems vaikams. Bet aš kažkaip pagalvojus, kai aš turėjau vaikystį varstomų durų spintą ir dabar, kai turiu stumdomų durų spintą, tai aš sakyčiau, man didesnė tikimybė ir taip ir atsitiko, kad aš su varstomam durim tikrai niekada neprisivėriau piršto, o vat su stumdomam durim aš tikrai esu, man atrodo, prisivėrusi keletą kartų pirštus. Nes tiesiog, kaip ir sakau, varstomas spintos duris tiesiog paleidžiat, nu, arba gražiai uždarot, jeigu ten rankinėlė yra, o vat stumdomas duris kartais gal ten, nežinau, įsiremėt į vieną dalį, su kita ranka stumėt ir vat patenka tas pirštas. Nežinau, man atrodo, kad šiuo atveju stumdomo durų spinta yra pavojingesnė. Nežinau, turintis mažų vaikų, pasisakykit, kaip čia yra jum. Tai žodžiu, man atrodo, iš visų pusių apkalbėjau abejas kategorijas ir, kaip ir sakiau, kažkokios vienos geresnės negalėčiau išskirti, bet na, man asmeniškai priimtinesnės yra varstomos durys vien dėl dizaino galimybių. Įdomu būtų sužinoti, kokias spintas namuose turit jūs, galbūt turit ir tokią ir tokią. Pasisakykit, kuri jum patogesnė, kokius matot pliusus minusus, gal dabar kažkaip kitaip darytumėt. Nes kiek esu ir Facebook'e uždavinėjus klausimų apie vat, šitas spintas, tai tikrai visokių būdavo tų pasisakymų, tiek už vieną, tiek už kitą pusę, bet vat, įdomu statistiškai būtų pasižiūrėti, kaip yra pas jūs. Tai nepatingėkit parašyti, galit parašyti galbūt ir kažkokią savo pliusą ar minusą, kurio aš dar nepaminėjau, tai tikiuosi jums šitas video buvo naudingas. Žinau, kad buvo laukiančio Instagram'e, nes jau žado užsisakinės spintą ir neapsisprendė, kokios nori, tai tikiuosi, kad jums padėjo apsispręsti. Na ir jeigu šitas video buvo naudingas, būtinai paspauskit like ir susitiksim kitose video. Iki!